You know how we do. Se acabo. Gerai, 10:05 minutės čia pas mus Lietuvoje, jau girdit pas mus studijai balaganas. Bardakas absoliutus. Labas visiems, beje penktadienis ir mes iš karto, vat būtent tokio nuotaiko mes pasitinkame šį penktadienį. Kas nesupranta, kas pas mus vyksta, tai įsijungit kameras, visų pirma pas mus Power Street LT. Turime super nereikalingus čia studijai. Superherojus. Čia tu esi superherojus. Ai, mes esam, okei. Mes rok šiandien nereikalingi, o jie tiesiog superherojai. Tai turėsim įdomų pokalbį būtent su lietuviškais superherojais, ane, iš kart po... Yes, yes. Šiaip iš tikrųjų, gal derėtų trumpam bent jau, galim trumpam. Galim, žinoma, ja. Kas su mumis pasisveikins iš superherojų dabar? Va čia mikrofonas jungtas, beje, labas. Sveiki. Kuo jūs vardu esate? Viršgarsinė. Viršgarsinė. Mhm. Taip. Kodėl jūs vadinatės viršgarsinę? Todėl, kad aš turiu paveldėjus iš savo senelio, kuris kalbėjo su bebrais, ir iš savo tėčio, kuris kalbėjo su medžiais supergalę. Mhm. Aš puikiai valdau delfinų kalbą. Delfinų? Jūs su Stano susišnekat, vienintelis, kuris... Kodėl jūs juokitės? Kas čia per garsai? Mes turime delfinų studijai pasirodo. Okay, įdomu. Ne, mes vis dar bandom išsiaiškinti, kas čia vyksta pas mūsų studijai. Tai esate lietuviška superheroja? Taip, aš esu lietuviška superheroja ir atstovauju superherojų gildiją mm-hmm. Lietuvoje. Mm-hmm. O kur jinai ta superherojų gildija? Kur jinai... Šiuo metu superherojų gildija randasi čia jūsų studijoje, jeigu jūs dar nesusivokėt. Mm-hmm. Tai, mums dar ankstus rytas, taip. Gildija yra atvykusi į jūsų... studiją. Ir visoje Lietuvoje taip pat irgi taip, bus galima ją pamatyti. Taip, mūsų veikla yra labai plati ir mes taip dirbam. Okay. Jūs esat pristatyta kaip gildijos vadovė. Kelinta kadencija? Pas mus nėra tokių dalykų kaip kadencijos. Kokia politikos pavyzdžiui, forma pas jūs yra? Suprantat, jūs prisirišat prie įvairiausių formų. Mhm. Dėl to, kad jūs esat riboti tiesiog. Pas mus yra neribotumas. Pavyzdžiui, pas mus yra gildijai nuostabus nemirtingasis, kuriam yra jau viskas, kaip sakyt, pažįstama ir aišku. Mums nereikia užsibriežti kažkokių ribų. Mhm. Ar aiškiai kalbu? Taip, jūs tiesiog greunat ribas. Okay. Čia kosmosas, ne? Ne, mes negreunam ribų, jūs vėl nesupratot. Jūs mes tiesiog jų nestatom. Mhm. Okay. Gerai, užminėm čia daug mislių klausimų, daugiau negu atsakymų, man atrodo, tai pratesim pokalbį visai netrukus po dar vienos dienos, ane? Powerhitradio.lt, būtinai įsijunkite gyvą transliaciją, pamatysite, kas čia pas mus vyksta, kokie tie super nereikalingi herojai ir... Kaip atsiprašau? Superherojai! Man atrodo, atsiprašau, superherojai, viskas. Smurtas panaudotas prieš tave. Powerhitradio.lt. Čia Kevin DeVry, Dance With Me, Rokai pas tave įniršis, man atrodo, prie mikrofonų, nori kažką pasakyti, ne? Wow! Power Hit Radio! O, tai va. Sveiki visi, dar kartelį čia. Pas mus šiandien iš tikrųjų penktadienį neįprastas susirinkimas, neįprastai daug žmonių, pas mus yra atvykę superherojai ir... Jūsų paralonas suplyšo nuo įniršio garso. Šitas? Reiks pasikeisti. Nieko baisaus, viskas gerai ir be jo galima. Turime lietuviškus superherojus, turėjome vadę jūsų, ne? Kaip supratau, stovės spaudai esate to pačiu. Viršgarsinė. Šalia manęs yra mūsų gildijos advokatas, tai yra... Mažasis karpis. Mažasis. Taip. Tai gal keli žodžius, ar sunkus už tais herojais tvarkytis? Taip, aš atstovauju mūsų superherojus, mūsų puslapis yra superherojai.lt. Tiesiog iškilo poreikis po įvairių pandemijų, po įvairių tokių negandų pasaulyje vykusių, priminti vėl Lietuvai apie mūsų superherojus, priminti apie gildiją, priminti gildijos istoriją, priminti tuos iškilius žmonės, kurie taip pat buvo Lietuvos superherojai. Pavyzdžiui. Pavyzdžiui, daktaras Jonas Basanavičius, prezidentas Antanas Smetona. Taip, priminti, taip, Darius ir Girėnas, priminti tą faktą, kad būtent mes padėjom profesoriui Liudui Mažyliui surasti Lietuvos nepriklausomybės aktą. Va. Ir daugelį kitų dalykų, tad labai prašyčiau visų prisiminti, atkreipdėmės ir užsukti į puslapį www.superherojai.lt. Kur bus galima, žinau, kad vyks masiniai susitikimai su superherojais, kur bus galima susitikti su jais Lietuvoje? Yra daugybė miestų, prieš jūsų akis yra kompiuteris ir ten viskas yra išrašyta. Ai, visos datos, jeigu ką jūs norit, galit pasižiūrėti, jeigu ne, galit tiesiog išgirsti iš mano lūpų. Tai yra Jonava, Tauragė, Kaunas, Alitus, Vilnius, Šiauliai, Mažeikiai, Marijampolė, Utena, Kaunas vėl. Ukmergė, Klaipėda, Panevėžys, Plungė ir Telšius derinam. Taip pat pirmas jūsų pasirodymas yra lapkričio 6-ąją. Ketvirtą. Lapkričio ketvirtą. Jonava nepamėr.
Va, Jonava. Advokatas pataisė tave. Labai gerai. Jonava, lapkričio 4 diena Jonavos kultūros centre. Lapkričio 6 Tauragė, lapkričio 7 Kaune. Čia pirmieji pasirodymai superherojų. Superherojai.lt užsukit, pamatysit, kas čia pas mus buvo studijai. Tai gero jums skrydžio, superherojai. Ačiū, kad prižiūrit mūsų ramybę. Power Hit Radio. Neruška, į sveikatą. Power Hit Radio.